pagaliau šiandien bus labai labai įdomi tema, kurios mes labai ilgai laukiam. Viena iš tokių ryškiausių aktualijų mūsų laikmečio, tai yra ilgaamžiškumas. Visi apie tai kalba, bet nelabai aišku, nei kas tai per savo kad longevity ir kaip to pasiekti, kokie receptai tam, kad prailginti gyvenimą. Ir mūsų laidoje šiandien svečiuosis Artūras Samulis. Bet tai dar ne viskas. Mes labai dažnai sulaukiam jūsų įvairiausių klausimų ir aš pati dažnai kviečiu mūsų žiūrovus užduoti mano socialiniuose tinkluose, paskui tu pasidalinė, tai tampa tokiu visu virtinę komunikacijos, nes mes norime draugacijomis, užduoti mums klausimus, rašyti nuomonės ir taip toliau. Ir reikia pripažinti tai, kad mes paskutiniu metu labai dažnai sulaukiam klausimo, ar dar grįš Asta, kur ji dingo ir taip toliau, tai mes tikrai, na, pagaliau atėjo laikas, pasakyti tai, kad mes esam dviese su Ineta, Asta į mūsų tinklalaidę nebegrįž. Ir čia, man atrodo, kad kaip su tom skyrybom, žinai, būna santokoj arba nesantokoj, kad taip atsitinka ir gal mes tiesiog pasirinkam nekomentuoti priežasčių, kodėl, bet buvo gražus bendradarbiavimo laikas. Labai tikėmės, kad viskas visom mum trim einasi taip, kaip turi iš tikrųjų būti. Kartais šitie dalykai sukelti, šitie klausimai, nes jūs pripratot, mums irgi buvo labai smagu būti trim. Ir tai buvo labai smagus laikas, bet gyvenimas eina, keičiasi, įvairiausios aplinkybės pakeičia mūsų įvykius ir tai yra visiškai natūralu, kaip ir gyvenime. Taip, žinai, kokia mėgta dažniausia skirybo priežastis nurodoma dokumentuose. Nesuderinti charakterį. Sekit mūsų kanalą, nepraleiskit mūsų kūriamo turinio, mes jūs mylim, draugaujam ir kalbam apie ilgaamžiškumą, tu šito jau. Kaip man pasisekė, kad mano kolegė tiek daug šneka. Man tiesiog reikia būti gražiai šalia. Na ką, šiandien ilgai laukta tema. Labai labai ilgai laukime šitos temom. Laukim. Ir dėl savęs ir dėl kitų, dėl to, kad viena iš tokių labiausiai visus intriguojančių laikmečio temų yra ilgaamžiškumas. Ir mes turim svečią ekspertą entuziastą. Sveiki atvykę, mes kalbam, sakysim, jūs ar tu. Bet mes jau, kadangi prieš tai jau čia susiflirtavom, susikonektavom ir supratom, kad tik tais antu eisim. Tai Artūras Samulis. Taip. Labai malonu, kad atėjot, nes turim... Ir labai malonu, kad pasipuošėt iš karto šūkiu. Išlikiavim. Ačiū, kad nurengėt ir perengėt mane iki pusės. Mes neleidom aš turėjau kitą planą. Ne, bet mes už to kaip deram šiandien, tokios sinchronijos dar nėra buvę. Niekas nevyksta šiaip savo. Gauni kvietimą. Jeigu tu esi laisvas tuo metu, gerai. Taip. Šitas iš tos serijos, kad sakyk viskam taip, yra toksai filmas labai geras su Jimu Keriu, kurį aš atsimenu, kai aš pirmą kartą pamačiau tą filmą, tai manęs tikrai taip supurtė, nes aš realiai pagalvojau, mano panaši labai gyvenimo filosofija visada buvo. Dabar aš jau gal ne visai jau taip viskam sakau taip, bet šiaip... Čia geras šito, labai gera vieta. Visada sakau taip ir pajaučiu, kada pasakiau taip, kai tai pataiko į mano aukščiausias vertybės. Ir pavyzdžiui, kvietimas pakalbėti apie ilgaamžiškumą, tai nėra net ką galvoti. Nėra ką. Tik tai suderinti laiką ir viskas. Bet žiūrėt, laiko derinimas vyksta dviem laikrodžiais. Čia vyksta visko. Čia yra tokia savęs kontrolė. Ne, bet aš noriu suprasti, pirma, kaip veikia šitie mechanizmai. Čia vienas skaičiuoja nuotaikas, ar atsipalaidavęs pailsėjęs, pamiegojęs, nepamiegojęs. Iš tikrųjų testuoju tuos įrenginius ir čia gera diskusija yra, kad kontrolė arba savęs toks nepaleidimas, nepametimas, nes žiedas matuoja ir miegą, ir atsistatymą, apyrankė matuoja irgi panašius dalykus, tai aš testuoju juos tarpusavyje, kuris man labiau priimtinesnis, pavyzdžiui... O jie koreliuoja tą patį sako, nėra taip, kad žiedas sako, išmiegoja. Jie sako skirtingai. Jie sako skirtingai, jeigu reiktų man rinktis, aš likčiau prie apyrankės, nes jinai man sugeba parodyti 100%, o žiedas nerodo. Jisai visą laiką rodo ten 90 kelis. Ne, gal neužsispaudus čia. Čia randas prisiminimui, čia ne kraujotaka gal čia. Toks. Aš vakare, mano buvo tikrai labai labai intensyvi diena ir aš norėjau anksčiau nueiti miegoti, galvodama apie tai, kad šiandien laukia dar viena intensyvi diena. Ir aš teoriškai nuėjau miegoti, bet aš neužmiego labai ilgai. Man irgi tai buvo vakar. Aš labai labai vėlai užmigau. Ilgai gulėjau ir, pavyzdžiui, vat, čia irgi labai įdomus momentas yra. Gali būti, kad jeigu tavęs kaip paklaustų, kada nuėjai miegoti, sakysi 10. Taip va, bet aš realiai nenuėjau. Bet realiai tu gal užmigai antrą, taip kaip man vakar atsitiko. Ir man. Tai va. Mėnulis. Jo, jaunatis.
jaunatis, norų užsirašymą ir panašiai, bet iš esmės tai gali būti taip, kad sakysiu, miegojau ten, nežinau, 9 valandas, bet realiai tu gulėjai lovoj 9 valandas. Ir ką tada? O tai ką laikrodis, tada jis supranta, kad tu miegi? Jis mato, kad tu nemiegoji, nes identifikuoja tavo aukštesnį širdies ritmą ir jisai mato, kad tu nemiegoji. Taip, bet tai tuki negali savęs kaip roboto išjungti mygtuku, tai tuki užmiegi, tai ir užmiegi arba neužmiegi. Tam yra praktikos, kurias tu gali taikyti tam, kad užmigtum. Kokios? Tai vat labai įdomu. Na, iš karto kokios? Vytės skaičiuoti, ką daryt? Pavyzdžiui, vienas labai įdomus bandymas, kurį aš bandžiau. Aš tiesiog dabar prisiminiau. Čia yra tikrai iš moterų pasaulio. Aš atsiprašau, kad pertraukiu, bet čia yra apie užmigį. Aš tiesiog kaip užmigti. Reikia visą laiką galvoti, parašyti jam ar ne, parašyti ar ne. Ir taip galvoju, gerai, nusprendžiau parašyti, bet tada ką? Ir kol formulavau, ką aš užmigau. Gali būti, kad ilgai ištruko. Ne, bet pažiūrėjau, nu, čia toks išmaikštus dalykas, bet aš tarkim... Gerai, galim ir pašmaikštauti. Bet aš, kai neužmiegu, nu, tarkim, man rimta praktika. Aš, pažiūrėjau, praktikuoju to giliai labai labai įkvėpti, lietai labai labai iškvėpti. Ir, tarsi, va, tokį gilaus įkvėpimą ir iškvėpimą, nu, man maksimum 3 kartai. Gal net ir mažiau, kartais net ir 2 kartai. Ir aš tada taip jaučiu, kaip mano visa organizmo būsena pasikeičia. Ir aš persirintuoju kažkokią tai... To, nes kas yra va, tas adrenalinas, jisai viską greitis, širdis plaka greitai, kvepuoja greičiau, viskas yra greičiau ir tu guli tai lovai, bet visas krapaisi tenai. Tai vat man yra esminis dalykas, tarpusim, va, tas toksai įkvėpti, suprasti, kad aš turiu sustoti, iškvėpti porą kartų. Ir man tas realiai labai padeda. Jeigu aš to nepadaru, aš neužmiegu dar. Nu, čia tais atvejais, jeigu neužmiegi. Nu, tai vat, o kodėl tai yra svarbu ir kokios yra praktikos pačios? O tu sakai, kad yra kažkokios tai praktikos. Jo, bet čia labai individualu iš esmės. Nu, bet kaip ir kvėpavimas, tarkim, ten kokio kofeino nevartojimas, ane? Kofeinas labai stimuliuoja ir jeigu vakare... Aš išgeriu kavos vakarėrį numiegoti. Jo. Kalbant apie kavą, bet gal dėl to, kad mano spaudimas žemas. Išvis, supratinė. Mes šitos kavos tiek prigėrėm, kad net aparatą neišjungėm. Šiaip pagal mokslą 1 valandą turėtų būti paskutinis podelis, 1 valandą dienos. Pagal italus 12. Nakties, po deserto. Nakties. Bet kofeinas labai stimuliuoja ir tuos suteikia tokius šuolius, kaip jo. Gerai, kas dar? Sakyčiau, kad ekranai, nieko nauja turbūt, bet iš esmės ekranai. Labai svarbu, ne televizija, tas pats skrolinimas. O kai žmonės tie, kurie iš jūsų jungia televizorių, aš pažiūrėjau, neturiu televizorių, mėgamai, nu, Vilniuje, Lietuvoje apskritai neturiu televizorių, bet ta prasme, va tas, kad yra žmonių, kurie užmiega, žinai, ten, pažiūrėjau, nežinau, yra, mano draugė viena pasakoja, kad jinai žiūrėjo į telefoną, užmigo ir trenkėsi prasiskėlė. Aš tai trečią kartą, kai užkanda telefonas ant veidų, tada viskas, jau dabar tikrai miega. Ai, tu esi ta mano draugė. čia šita mano draugė buvo. Okay. Taip, tai žodžiu, kiek laiko iki miegojimo reikia nežiūrėti į ekranus jokius? Bent porą valandų būtų rekomenduojama nežiūrėti į ekranus. Mm-hmm. O kada apskritai reikia miegoti? Pats sakai, kad reikia anksčiau miegoti, ar kada tas anksčiau? Čia geras momentas yra. Yra tokia grupė aktyvių žmonių, kurioje aktyviai dalyvauja kiekvieną mėnesį ir mes darom iššūkius kiekvieną mėnesį. Ir pavyzdžiui, pasakyti, kad kelkimės 5, kaip yra 5 valandos klubas, ne? Mm-hmm. 5 kelkimės, tai yra knyga, garsi tokia 5 a.m. club. Viskas ten pratingai padaryta, garsių aktorių, pavyzdžiui, irgi ten 4 jau sporto salėje būna tokį gyvenimo režimą gyvena. Bet keltis 5 ir kaip paskui išgyventi iki vakaro yra didelis iššūkis, žiūrint, ką tu veiki. O tai mes sakom... Poguliuko ar ne? Ko tokia? Poguliuko. Jo, nepas gerai. Pogulis gerai. Bet esmė, iššūkis dar didesnis yra nueiti anksčiau miegoti, negu tu esi įpratęs. Ir tikrai, čia yra labai didelis challenge'as. Pavyzdžiui, valandą laiko, nedaugiau. Valandą laiko pabandyti anksčiau negu įprastai. Tai jeigu nueini miegoti 1, pasistenkant 12, jeigu nueini ten 11, pabandyk 10 valandą. Ir labai daug žmonių sako, bet aš negaliu, man ten vaikai, negaliu vakare, negaliu ryte, turiu anksčiau keltis. Ir labai daug ekskiuzų yra šito vieto. Nu, aš esu vienas iš tų žmonių. Mes, nu, pažiūrėjau, mano dienos yra labai skirtingos. Ir aš, pažiūrėjau, aš iš viso neturiu tokio pastovaus ritmo, kai žmonės sako, kas yra, na, iš principo, tas toks teisingas gyvenimas, turėti ritmą. Nu, vienu metu valgyti, vienu metu keltis, vienu metu įmiegoti.
Ir man tai yra, nu, absoliučiai neįmanoma, mano, ta prasme. Bet Italijoje visi daro labai ritmiškai viską. Tai Italijoje, bet aš šiuo metu sėdžiu Vilniuje. Nu, su jumis. Tai Vilniuje tavo išsiderina viskas. Tai jau. Čia toks kaip atostogų režimas gaunasi tau, ne? Aš nesu tikra, kur yra atostogos. Kurioje vieta atostogos? Kur atostogos, kada jos buvo? Žodžiu, gerai, tai užbaigiant miego klausimą. Kiek apskritai valandų yra rekomenduojama miegoti? 7-8. Bet čia galima įdalinti į dvi dalis, ar čia yra vieno nuolatinio miego? Vieno normalaus miego, nakties miego. Jau, gerai. Mhm, ir čia labai įdomus momentas yra. Nesu tikras, ar mokslas tą sako, bet iki vidurnakčio ilsisi mūsų smegenys, po vidurnakčio kūnas. Uh-huh. Tai kai dažnai atsikeli pavargęs, tiesiog emociškai atrodo net nepalsėjai, tada pagalvok, aha, okay, o kada aš einu miegoti? Ir jeigu einu po 12, visą laiką būna, mentaliai būna labai pavargęs. Tai šitą esu išbandęs ir tobulai veikia. Jo, 100%. Net prieš 12, prieš be 20-12 jau yra kitai. Nes tavo protai tų 20 minučių. Ne, ta prasme, jau geriau 20 minučių negu. Jo. Taip. Nuo 10 būtų geriausiai iš viso, nuo 10 iki 2 aš geriau sugirdėjus, kad va, tos 4 valandos yra esminės. Tokios. Tie cirkadiniai ritmai pas visus yra skirtingi, dėl to ir sakau, kad labai individualu yra. Aš iš esmės niekas negali pasakyti tau, kiek valandų tiksliai miegoti. Mm. Nes aš esu sutikęs labai įdomų žmogų, kuris beprotiškai daug medituoja, labai daug medituoja ir jisai tą meditaciją laiko kaip miega. Mm. Ir sako, man užtenka 3 valandų, aš nesu matęs tokios info, kad užtektų 3 valandų. Nu, bet didieji planetos blogiukai, visokie diktatoriai ir taip toliau, aš esu skaičius kažkokį ten sąrašą, žodžiu, nu, tų tokių istorinių asmenybių, ten visokie Stalinas, taip įeina Hitleris ten ir taip toliau, kad jie miegodavo labai mažai, kad miegodavo 4 valandas. Bet labai produktyvūs žmonės buvo, nors ir negatyvė prasme, bet produktyvūs, tai ta prasme, taip pat įdomu, na, nuo ko tas, nežinau, Berlusconis sakė, kad miegodavo 4 valandas. Nu, jis tikrai buvo produktyvus. Aš manau, kad jie tiesiog yra įkvėpti savo veiklos, tai, ką jie daro, grįžtų prie tų pačių vertybių. Jie tiesiog yra labai įkvėpti. Nes kai esi įkvėptas, tu tikrai dingsta laikas erdvė ir tu mėgaujasi tuo, ką darai. Aš galvoju, reikia dar irgi paminėti, kad yra labai svarbios šaknis, nes mes galvojam, kada čia nueiti miegoti, kada čia atsigulti ir kaip užmigti. Bet jeigu žiūrėti šaknis, kas sukelia tą negalėjimą užmigti, arba vat, kas sukelia tą nenorėjimą eiti miegoti anksčiau ir susigalvojam visokiausių atsikalbinėjimų, tai man atrodo, ir man tas veiksmingai yra, kad aš dienos eigoj, dienos metu susidėlioju, jau jaučiu, kad yra tas momentas, kada išėjau vieną naktį, kažkaip nebe taip užmiegu, einu dar vėliau. Tai aš dienos metu pasidarau tokį dalyką. Aš atsisėdu ir užbaiginėju visus savo nebaigtus geštaltus. Tai yra tas uodegas, kurios velkasi. Kažko nepadariau, kažką neatskambinau, neparašiau, kažkokio savo aiškumo nesusidėliojau tarp savo darbų, kažkokio tokio. Ir tas uodegėlės užbaiginėju. Ir aš jau žinau, kad aš iškvėpiau ir realiai aš net laukiu vakaro, kad aš atsigulsiu ir užmigsiu. Nes va tas nerimas ir duoda tie nepadaryti kažkokie dalykai. Arba tiesiog savo galvoj neįspręstas kažkoks tai santykis su žmogumu, ar kažkokio supratimo neteimas. Arba ten bet mes apie tą miegą čia, žinai, nesim savo kalbom, tada, kad iš principo miegas yra nu, vienas irgi sveikatos klausimas. Labai daug mokslinėse konferencijose, beje, kur apie ilgamžiškumą, kur dalyvauju, labai daug kur apie miegas. Numeris vienas iš esmės, nenuginčiamai numeris vienas. Atrodo, tu gali būti maks produktyvus, bet terminuotą laiką. Taip. Jeigu tu, nes tu jimi, kaip, tarkim, antireklama kavai, kurios aš negeriu kokius 3 metus, tu tarsi pasiskolini energiją iš ateities. Tai lygiai taip pat ir su miegu. Tu vis nukerti po kažkiek laiko, skolinėsi energiją ir paskui tave palaužia ir būna, kad imi ir miegi ten visą savaitgalį. Nes aš būtent Argentinoje miegojau po 3 valandas. Ten. Ir laiko skirtumas nemažas taip, buvo, bet ne? Taip, savaitės po 3 valandas miegojau. Daugiausia su miegojus gal 2 naktis 4 valandas. Tai išsunkė. Ir tada aš grįžau ir toliau dirbau pilnu tempu, atidirbinėjau tos darbus, kurį buvau nepadarius iki tol Lietuvoje. Ir viskas, ir man kūnas sako, žinai, keliauk viena. Ta prasme, aš pasuoju, man... Bet tai yra natūralu, tu turi sustoti. Tai jeigu tu pati nepriėmi sprendimo sustoti, tavo kūnas tave sustabdo. Mm-hmm. Bet mes jau čia kalbam, nu, vat, tikrai plačiai. Ir labai įdomu yra tai, kaip, vat, na, vat, ta tokia, žinai, problema su miegu, tai aš skaičiau tokia vakarų civilizacijos rykštė.
šiuolaikinė, mes šitam produktyvume užsisukę, žinai, greitai, daug, ką tu gali padaryti, ką tu pasiekiai. Per trumpą laiką. Nu, bet, sakau, greitai ir daug, žinai, ir apie viską, ir apie vartojimą, ir apie kūrimą, ir tavo pasiekimus asmeninius, ir, nu, žodžiu, ir tada aš šiaip tai pagalvojau, nu, nes aš gyvenu jau daug metų tarp Lietuvos ir Italijos, ir, sakau, nusileidė lėktuvų, žinai, už 2 valandų, tu patenki visiškai alternatyvę realybę, kur, žinai, viskas lietai valgyti kartu, žinai, paskui jau į darbą, gal neturėsiu, jeigu nebenuėsiu, nu, ta prasme, po pietų, ir, žodžiu, ir kažkaip supranti, visiek visuomenė funkcionuoja, jinai yra teoriškai, nežinau, bet jau tokių mūsų išorinių supratimų ilgamžė, ir daug kas kalba apie tai, kad Italijos yra viena iš pagrindinių problemų, yra tai, kad tai yra senstanti kultūra, ir kad žmonės, na, yra ilgamžiai gyvena labai ilgai, bet mažai vaikų susilaukia, ir žodžiu, kad iš principo senstanti tauta. Tai vat yra, žinau, kad egzistuoja toks terminas mėlynos sezonas, tai vat gal gali papasakoti labiau, kas tai yra, ir žodžiu, visų pirma, kas apskritai tai yra, ir kur tos zonos yra, nu, ir paskui jau kodėl. Okay. Tai iš esmės Italija irgi yra Italijos sala Sardinija, yra viena iš jų, neteko man dar ten būti, bet draugai nesenai buvo grįžo, sako, tikrai įspūdingai, teko gal būti? Nekartą, iš nekartą, ne? Apie Sardiniją aš esu labai girdėjus tokių visokiausių mistinių dalykų, kad tenais apskritai energetiškai tokia labai geras. Stipri vieta yra. Tai turbūt pantrins. Ir tos ilgamžiškos vietos, jos, aš manau, turi visų šitų savybių. Tai kas yra mėlynos zonos? Mes vis dar neišsiaiškome. Tai mėlynos zonos yra didžiausia koncentracija ilgamžių žmonių, 100-mečių. Ta prasme, amžiaus vidurkis ten yra 90 ir virš. Vidurkis tose zonose. Ir kas tikrai yra įdomu, pavyzdžiui, kad nu, ten yra Okinavos salų grupė, Japonija, Singapūras, beje, kas yra įdomu, pavyzdžiui, jeigu jūs žiūrėtumėt kokių 2 metų literatūrą, visur matysit 5 zonas tik tai, mėlynasias tokias. Singapūras nuo praeitų metų yra įtrauktas į mėlynųjų zonų sąrašą, toks kaip mėlynoji zona 2.0 versija, nes jinai yra tarsi sukurta. Nes ten valdžia pasakė, kad... Gyvenkit ilgiau. Ne tai, kad gyvenkit, mes gyvenam. Prašau, mes gyvenam. Ir be prašymo tiesiog. Ir aš klausiu, turiu vieną labai fainą tokį draugą, kuris 7 metus gyvena Singapūre, gydytojas. Ir jisai pasakojo, sakau, kaip čia taip gaunasi, kaip jūs čia tą padarot. Valdžia mokslininkam iškėlė tokį iššūkį, kad per ateinančius 10 metų visą tautą atjauninti 3 metais biologinių laikrodžių. Reiškia, chronologiškai ant paso jau tavo skaičius nesikeičia, bet biologinis gali atjaunėti 3 metais visą tautą. Tai čia yra wow. Ir čia kiek kompleksų turi projudėti, tai, ne? Žinant tai, kad pavyzdžiui kitose, kaip pavyzdžiui teko būti Japonijai, išbandyti tam tikras procedūras ilgamžiškumo, tai šitoje zonoje Singapūro, pavyzdžiui, jiems nėra leidžiama naudoti intraveninių, pavyzdžiui, terapijų. Kas nėra patvirtinta, taip. Tarkim, kažkoks papildas. Bet jie tą tautą jaunina, ta prasme, mokslo pagalba, medicinos. Tik tai mokslo. Tai čia kažkokie tai papildai, kas tai yra, ta prasme, kaip galima pajauninti visą tautą? Šiandienas tema ilgamžiškumas ir neveltui aš labai noriu pristatyti mūsų šios laidos partnerius. Tai yra Bella Labs, skandinaviškas prekės ženklas, kuris gamina išskirtinai Europoje savo produktus. Tai yra labai prabangus papildai. Jie ypatingai atsakingai atsirenka geriausius ingredientų tiekėjus ir kuria išskirtinį nepaprastai kokybišką Europoje pagamintą produktą. Tad papildai, kurių dar mes nesam bandysius. Nesam, reikia išsirinkti dabar kažkurį. Tai... O pabandyti labai verta. Ir... Viskas, aš jums šitą su juodu česnaku, aš jau pamačiau juodą česnaką. Tai... Aš su šitą jau turiu savo pasirinkimą. Tai va, aš matau, kad Bella Lab gamina iš tikrųjų įvairius papildus. Ir vieni iš jų yra konkrečiai su kolageno. Mes norime apie tai pakalbėti dėl to, kad va, žiūrėk. Aš jau išgeriu. Aš... Žiūrėk. Yra žodžiai ir yra veiksmai. Ne, bet iš tikrųjų, aš juodą česnaką pamatau, nedažnai pasitaiko juodo česnako gaminių, kad būtų tokių. Nu, viskas akivaizdu. Mes jau turime žmogui, iš karto galėsim kalbėtis rytoj apie poveikį ir apie pojūčius, o jūs irgi nepraleiskite šitos progos. Mes turime kaip visada savo partnerių artimiausių draugų nuolaidos kodą, kurį matote čia. Ir ką? Bella Lab, naujieji papildai, kurie yra mūsų draugai. Ačiū jums. Svetainėje bellalab.lt perkant su kodu nusirenk, lakštinę veido kaukę gausite dovanų.
Jo, tai ten yra labai kompleksiška ir mentalinis dalykas. Pavyzdžiui, visi dabar tyrimai, kadangi tas longevity, ilgamžiškumas yra toks kaip trendas naujas, tai jeigu jūs norite kažkur papulti į kliniką ir turėti kažkokią narystę, tai jums greičiausiai geroj klinikoje, kur dirba tikrai aukšto lygio specialistai, kainuos, nežinau, 10 tūkstančių eurų gal per metus tokia narystė, tai Singapūras padarė, kad visai tautai, viešose ligoninėse, kaip sakyti, šalies ligoninėse, tu gali praeiti tyrimus, turėti tokį kaip lydėjimą specialistų savo visos sveikatos už 1000 eurų. Bet taip, tai už tos 10 tūkstančių... Prieinama padarė. Jo, jie padarė visiems prieinama. Bet jeigu aš, tarkim, skiriu tos 10 tūkstančių per metus, tai, ta prasme, tai ką aš perku už tai? Kas prailgina tą mano kas gyvenimą? Kas įeina į kainą? Ir kaip aš atsukiu tą laiką atgal? Nu, aš noriu dabar 3 metais atgal, nors šiaip nėra, kad blogo ambučiau periode, bet... bet, nu... tai yra tyrimai. Pirmiausia, viskas prasideda nuo tyrimų. Dažniausiai tai yra genetiniai tyrimai. Pagal kuriuos, čia yra siekinybė, tokia, kur aš irgi į tai žiūriu labai stipriai, yra pirmiausia tyrimai, tada kaip atskaitos taškas, ir tada jau tu matai pasitardamas su genetikais, su šeimos gydytojais, su įvairiais specialistais, psichologais. Bet ne su lietuviais šeimos daktarais. Ne. Ne. Bet šiaip, ne. bet man visai įdomu, tai kas tai yra? Tai yra taip, bet genetiniai tyrimai, kas tai yra genetiniai tyrimai? Ką tu iš tų tyrimų pasidaręs? Tai vat iš tų genetinių tyrimų tu gali matyti, yra, pavyzdžiui, toks epigenetinis laikrodis, kuris, vat, kaip minėjau, tą biologinį amžių, kuris parodo tavo biologinį amžių, nes vienas yra chronologinis, kuris bėga ir tu jau niekaip ten jo nepakoreguosi. O biologinis yra įmami tokie, galvoju kaip lietuviškai, bet tokie kaip biomarkeriai, vadinami skirtingi įverčiai tavo organų grupių, pavyzdžiui, organų pavienių. Inkstai kaip 32, kepenis kaip 58. Ir tada klausimas, o ką tu veiki? Taip, jo. Bet tai ką, nu, tai ir kas tai yra, ir tada tiesiog tu prižiūri savo sveikatą, nu, tai čia yra tiesiog kas. Ir tada yra paskiriamos terapijos. Pavyzdžiui, protokolai vis dar kuriami yra. Iš esmės. Jie yra kuriami. Žodžiu, dabar jeigu tu tos 10 tūkstančių leidė, tai, nu, žinai, tik teorija. Ne teorija. Ne, bet pabandyti galima. Nu, bet žiūrėkit, bet mes kalbam, netgi tikslės sumą žinom, bet šitą temą pradėjome nuo ko? Nuo Sardinijos, kuri yra, suprask, rezultatyvi jau teorija, kurią jau pavyko šitas rezultatus pasiekti. Bet palažiūrėk, aš esu Sardinijoje buvus, aš manau, kad nei vienas Sardinijos gyventojas, kurių tikrai nedaug, nežino, kas yra longevity, iš apskritai ir gyvenime nėra girdėję, močiutė visą gyvenimą verda puodą, baisulinį pastos, angliavandenius, užgeria raudonų vynų, alkoholio vartojimas kasdieninis, bet jinai neturi streso, lipalai. Čia labai geras. Vynas. Čia labai geras. Ypač raudonas. Bet aš pasakysiu, ką daro ta 100-metė Sardinijos gyventoja. Jinai nuolatos laipioja laiptukais, tenai kopia kokį nors tenais miestuką, žodžiu, nebūtinai Sardinijoje, bet čia bet kuriai daliai. Tai reiškia, kad yra fizinis judėjimas. Jinai nepatiria streso, nes jos gyvenimas nuo gimimo yra iš principo aiškus, jinai žino, kas bus ir kaip jis pasibaigs. Jinai žino savo misiją, socialinis, ta prasme, ratas labai labai aiškus. Išvirsti makaronų trim sunum. Būti visų pirma, žodžiu, mergina, tada žmona, tada mama, tada močiutė. Visose tose etapuose jinai jaučia begalinę pagarbą iš viso šeimos, nes, prasme, kad ir kas tu bebūtų, visi tave šlovina iki mirties moterį. Ir jinai taip, jinai rūpinasi, jinai turi, kaip sakant, žydinį šeimos kursyti ir ta 100-metė, jinai iš principo, mano supratimui, patiria gerokai mažiau streso, negu mes čia didmestyje, realizuodami savo karjerą, siekdami vis daugiau, amžinai, alkani gyvenimui ir taip toliau, ir mes, amžinai, kažkoks tai bėgimas kažkur tai. Bet žiūrėk, Marija, Japonijai kažkuo tai pamaitino. Ir taip sukėlė tą ilgamžiškumą, ar ne? O Sardinijoje, pavyzdžiui, kaip jie natūraliai? Tai jie visos tos pačios. Visos tos mėlynos. Jie turi bendrų taškų ir apie juos yra kalbama. Bet jie yra bendri taškai. Tai vat labai, labai aiškiai daug ką įvardinai. Nu, iš esmės, vat tas toksai, kaip paminėjai, tokį kaip garbinimą, kaip moteris, bet iš esmės yra visos pačios šeimos ir ne visi yra šeimose. Pavyzdžiui, Japonijoje yra toksai vadinamas kaip reiškinys gal moai. Ir tai reiškia, kad draugų dažniausiai 5 žmonių susivienijamas dėl vieno tikslo. Kad padėti vieni kitiems. Taip, bendruomenė. Pavyzdžiui, net Japonijoje yra net etatai žmonių, kurie rūpinasi ir jie žino, kad toje gyvenvietėje, pavyzdžiui, čia yra tokia amžiaus pora. Ir, sakykime, jeigu ten dėdukas, dažniausiai dėdukas susirga.
dėdukas anksčiau miršta. Ir tada tiesiog apjungia, kad būtų mini bendruomenės ir taip vienas iš ilgamžiškumo faktorių yra bendruomenė. Nu, taip čia to priklausyti. Mums reikia būti kartu. Mes negalime kartu. Mes turim susijungti ir tada mes būsime. Gerai, kad jūs nedviesi, o mes trysi. Tai jau bendruomenė. Jau gerai, o dar va čia yra mūsų operatorius ir produserė, tai jau penkiesi. Jie yra. Mes penkiesi. Tai tas muai. Mes jau muai. Užsirakinkim iš toj patalpoj, brasą studijoje ir liekam. Ir iki 95 vidurkę žiūrim, kuris pirmas iškris. Trauksim. Gražiai palaidosim ir gyvensim toliau. Ir priimsim naują narį. Nu, žinau, aš šmaikštu, tikrai. Bet, nu, gerai, dar tęsam. Tai va, tarkim, nu, kokie tie faktoriai, bendruomenė visiškai sutinka. Ir tas pasidėjimas, vat, ką paminėjai, man būnant Kostarikoje, buvo įspūdinga. Mes gyvenom viloj tokioj, kur labai labai aukštai į kalną reikėjo. Ir gerai, kai turėjom keturatį, tai keturačių užvažiuoji, bet kai neužvažiuoji, lipti reikia. Lipi su trim sustojimais, o dėdukas, kuris ėjo taip lengvų žingsnių, taip eina ir nueina. Tai čia tokį įkvėpimą duoda. Ir, ir jie, ir pastebėjai turbūt, tarkim, ir Italijoje tikrai daug kur yra arba į kalną, arba daug laiptukų. Laiptukai. Be proto daug laiptukų. Ir atrodo, kaip jiems, jeigu mūsų lietuviai seneliai ar ten tėvai nuvažiuoja, sako, man tai jau per sunku lipti. Tai va, tai kaip to gali būti per sunku, jeigu gyventojas užlipa. O tai tose miestukose visi gyventojai yra šimtamečiai, nes jau jaunimas išvažiavo ieškoti produktyvios laimės. Tai reiškia, vienas iš paslapčių ilgamžiškumo yra fizinis aktyvumas. Jo, vienareikšmiškai. Miegas fizinis aktyvumas. Ir kas labai įdomu yra tai, kad pavyzdžiui, skaitant ir tos mokslinis straipsnius ir nemokslinis popso literatūrą, matai, kad tarsi jiems taip susiklostė. Mm-hmm. Nu, vat jie šimtą metų gyvena, tada mokslininkai važiuoja pas jos ir sako, okei, patirkim, ką jūs darėte. Ne? Orą tyrė, gal oras netoks užterštas, nors... Na, irgi. Šiaip visi prie vandens. Visi prie Visos zonos prie vandens. Mm-hmm. Visos zonos prie vandens. Tai jodą kvepuoja ištisai. Jodai. Jodai. Na gerai, bet jūra, aišku, ir maistas. Alkoholis, pavyzdžiui, va čia buvo geras momentas. Aš jau nedrįsau grįžti prie tos temas. Aš galiu drąsiai grįžti. Na, tai kas ten alkoholis yra įdomu, tai aš vieno mokslininko klausiau, sakau, žiūrėk, sakau, o yra taip, kad, nu, ar yra tokio mokslo straipsnio, kurie sakytų, kad alkoholis kenkia ilgamžiškumui? Nelabai yra, žinokit. Nėra, gal kiekis. Bet alkoholis kenkia, pradėkim nuo miego. Kaip išsimiegam? Ten išgeria ten vieną, dvi taures ar daugiau? Kietai išsimiegam, bet ir atritojus būna. Tai kodėl tada ta galva taip sopa? Tai bet čia jau rytoj. O miegi, tai kiek akmuo. Žinai, tai čia tau gero miego paslaptis. Kieta miego paslaptis. Su šalutinės pomės. O iš esmės tai taip ir yra, vat, kaip ir minėjai apie Italiją, ką tu dažnai matai. Tai 5 vakaro, tai prašo literatūrą, ar ne, arba šiaip ta vakarienė pati. Anksčiau prasideda, 3 valandas vakarieniaujat ir yra 1-2 taurės vyno kiekvieną dieną vakarieniaujant su draugais. Ok, tai čia yra keli faktoriai. Nuoseklumas, tas 1-2. Nes tu negali... Nes tu negali 7 dienas negerti ir penktadienį išgerti 14 taurių. Va čia bet čia taip daro tradicinės lietuvis. Tai kiek lietuviai gyvena, tai va čia ir yra. Kodėl bet mes nesame vienoje zoną? Mes taip didžiuojame, tikrai, va, tarkim, pirmus kartus, kai važiavome į Italiją su mano šeima, aš labai gerai atsimenu, kaip mano šeima buvo šokiuota nuo to alkoholio vartojimo ištisinio. Ir buvo šiaip, mes tai taip negeriam Lietuvoje. Nu taip, mes jie geria kiekvieną dieną po truputį. O ta prasme, o Lietuvoje mūsų kultūra visiškai normalu visą savaitę dirbti nežmoniškai ir tada ateina penktadienis, nu, žinai, ta prasme. Taip. 3 dienas. Tai tada miegi, kietai. Taip, tada kiek. Kietai miegi. Sugalvojau eiti anksčiau miegoti. 6 prikali. 9 jau grįžti. Čia 9 niekada neužmigčiau savo gerų ketinimų. Ir pailsė, ne? Taip. Bet gerai, tai nuoseklumas. Tai dar praplėskim, kad jau neskatintume vartojimo šitoje laidoje. Okay. Kasdieninį nebent. Dieninį. Kasdieninį po truputį. Kasdieninę duoną. Bet tiesiog pasikešėm ekspertą realiai mokslinės srities ir sako, maždaug, jūs ne vieną kartą prisigerkis suvalgyti. Kiekvieną dieną. Bet nedaug. Ne, bet čia yra, kad taurės, ten rašo stiklinės, sakykime, mažos taurės vyno. Man labai sunku kalbėti apie alkoholį, nes aš jo nevartoju.
Turi tą disclaimerį padaryti. O ne, tai kaip? O ne, tai dėl to aš ir taip pokštauju. Tai be pigu. Be pigu. Tai be pigu pokštauju, bet tai nebijai, kad tau pakenks ilgaamžiškumui. Gali pakenkti. Trūkumas. Aš nuosekliai nevartoju. Jeigu susimausi, tai tik dėl to, kad neišlaikai karantininį ritmą. Gerai, dabar labai įdomu. Tai kavos ne, alkoholio ne. Kas dar iš tų sveikuoliškų tokių? Seksas? Taip. Gerai, bent jau tai, ačiū Dievui. Čia grinai iš sveikuoliško top trejeto. Kitų galima neminėti. Mityba eina po to. Tai kaip su mityba, tarkim, nežinau, nevalgai mėsos ar kažkokių tik būdinių produktų. Eksperimentuoju. Toks pagal jausmą, pavyzdžiui. Va, po Kostarikos grįžęs nebevalgiau mėsos. Rimtai, o kas ten? Bet kas yra intuityvi mityba? Tiesiog, aš pastebėjau, kad tokia gal labiau augalinė buvo, bet buvau tokioje aplinkoje, kur mes turėjom šefą tos dviem savaitėm ir ten merginos taip skaniai gamino. Ir aš matau, kad ten, jo, toks visiškai augalinis maistas. Ką čia reiškia? Merginos turėjom šefą dviem savaitėm. Taip, ir sako, merginos labai skaniai gamino. Taip, labai skaniai. Ir aš man įkvėpė, aš galvoju, kam valgyti. Bet aš apie tą valgį klausiu, aš tikrųjų irgi nešiaipsiu, kad yra tiek daug spekuliacijų, tiek yra daug šnekų apie tai, koks maistas yra sveika, koks yra nesveika. Skaičiau, kad longevity viena iš teorijų yra, kad yra vieno karto dienoje valgymas, tarkim, kad jis yra na, tarsi prailgina gyvenimą. Yra ir tokių. Badavimas toks. Nu, iš esmės gaunas kaip protarpinis badavimas, tai maksimaliai kuo daugiau valandų, nevalgant, turint kuo mažesnį langą, tai yra tiesa. Nu, bet mes vėl tada grįžtame prie tos pačios Sardinijos. Ten, tarpsime, tikrai nieks nesisakys gyvenime vakarienės. Ir šiuo, bet kuriam metalo, jeigu tu pasakysi, žiūrėk, tau yra pasirinkimas. Ilgai gyventi, bet nevalgyti vakarienių niekada. Arba gyventi trumpiau ir vakarieniauti. Trumpai per pusę tą gyvenimą, bet leisk man vakarieniauti kasdien su draugais. Jie va tokius stalus, kaip mes šiandien sėdėm, jie sėdi tokiais stalais visiškai be progos. 15 žmonių susitinka draugų, aš net tik draugų neturiu. Kiek jie susitinka be progos, man atrodydavo seniau, kad jie švenčia kažkokius gimtadienius. Jie neturi jokio gimtadienio, jiems yra trečiadienis gimtadienis. Nu tai va, tai kada apie tikėjai? Maistą, apie kada? Maistą iš esmės esu išbandęs, beje, va šį sausio mėnesį mes ten su bendruomenė startavom tokį iššūkį. Okei, galvojom, pabandom pasiekti gliukozę. Tai turbūt teko, gal nežinau, matyti. Yra tokia moteris, nepamenu šalies jos, bet va sausio mėnesį, mačiau, turėjo 3 milijonus sekėjų, dabar beveik 5. Reiškia, kažką gerai daro. Ir ten kalba apie gliukozę. Iš esmės, gliukozės tokį kaip sekimą. Tai aš turėjau, apie eksperimentus kalbant, turėjau įsisegę savo į petį tą gliukozės matuoklį. Ir aš testavau, pavyzdžiui, tu realiu metu per appsą gali matyti, kaip tavo cukrų šauna į viršų. Ir atrodo, reiktų gert kolą. Nebūtinai, bet kokį maistą, kokį tu valgai, yra cukraus pavyzdžiui. Ir tu 2 minučių laikotarpyje savo telefone matai, kaip tenai šauna į viršų, pavyzdžiui. Ir kalbant apie maistą, jeigu taip labai daug nesiplečiant, ką valgyti ar ne, nedaryti kažkokio tokio, galima valgyti iš esmės viską, bet labai svarbu taisyklę, kaip tą daryti. Ir man labai įkvėpė ir labai pasiteisino, iš tikrųjų. Tai kaip pasakyk, prašau, nes labai turiu dabar galvoti, ką valgau. Taip, nu dabar. Va, tai iš esmės, kaip sako mokslas, tai pirmiausia yra žalumynai, salotas, ir tarkim, netgi kavinėje valgant nenamie, kaip sako, okei, jeigu aš nenamie valgau, tai užsisakai garnyro. Garnyro salotų. Mes visą laiką atiname į restoraną, prabangiausiai sakome, o galima garnyro? Žinai, nes aš skaniausiai. Aš girdėjau dabar visai neseniai, man mano draugai garnyras. Pradėjo laikyti šitos mytybos ir mes buvom kavinėje ir jie užsisakė būtent salotų. Jo. Tai yra salotos, pavyzdžiui, salotos, tu gaunasi toksai kaip paklotėlis. Žinai, tu tarsi va, tą salotą suvalgytų, kaip pasiklojai, tada tu gali valgyti iš esmės bet ką. Gali valgyti mamos kugelį, gali valgyti pizzą, nebūtinai, aišku, taip save bausti, bet tu gali. Čia ne bausmė, čia dovana. Dovana. Čia yra apdovanotis. Ir tada, kai tu tą suvalgiai, to paties, sakykime, vakarienės ar pietų metu, tu gali suvalgyti ir desertą, ne, kažkokį tai, nesvarbu, koks jis bebūtų. Ir tada labai svarbi taisyklė yra. 10-20 minučių bėgyje atsistoji ir pradedi eiti. Nesvarbu kur.
Tiesiog, svarbu, ta, jo, svarbu su kuo gal, arba nebūtinai. Ir tam jų vakarieniauja. Lakai, aš kur... Atsistoji ir eini. Ir išėjau. Ačiū, reikia, žodžiu. Bet daugai čia... po 3 minutės. Geras, aš prasme, bet čia esmė yra pindėjimą. Jo, nes nu, vis tiek teko kažkada gyvenime visiems daugiau mažiau pasportuoti. Tai žinom, kad pilnų skrandžių niekaip. Ir sako, ten pusantros valandos iki ten kokios treniruotės neprisivalgyti. Nu, apsivemt gali. Nu, ir ką? Tai va čia esmė ir yra tas, kas man labai patiko ir daug kam veikia, pasirodo, vat, daug milijonų žmonių seka ir naudojasi tuo, kad tu eini vaikščioti. Reiškiasi, gliukozė, net ir po deserto, jinai taip neužšoka į viršų, nes jeigu tu sėdėtum ir toliau, tiesiog, arba eitum pamiegot. Kaip ir normalus žmogus, jo, tada tu toliau. Tiesiog kaupi tuos bloguosius riebalus. Ir viskas. Bet tai, kaip ta realybė pritaikyti, nu tai kaip man atsistoti? Nu, iš tikrųjų tai labai įdomu yra. Muziką pašokti, trupučiu, kad irgi judėsis. Iš tikrųjų tai... Aš šalia stalelio, gali, aš visi vakarinėjau. Gali. Bet labai įdomu pratimą mačiau, nes po to, kai mes paskelbėm, va, darom, kad tokį gliukozės sėkimą mėnesio, tai man viena gydytoja parašė per Instagramą, odontologė, pažįstama, sako, nu gerai, Artūrai, sako, bet tai aš negaliu, sako, aš net nelabai turiu kada pavalgyti, man labai įdomi, čia viskas skamba, bet sako, aš negaliu išeiti pusvalandžiui pasivaikščioti. Tai va, tai sakau, kaip realybėj tą pritaikyti? Tai mačiau naujausią tokį kaip ir įdomų tokį patarimą, kad galima sėdint, kai sėdi į, suaktyvuoti savo blauzdas, daryti tiesiog pasistiebimus, o pavyzdžiui, sėdi, yra pėdos, Ir va taip, taip sėdi, jo, tada nieko nereikia eiti ir per blauzdas susiaktyvina metabolizmas ir nu, labai įdomus dalykas, aš pats to nebandžiau, bet atrodo va čia. Ir kiek laiko, koks čia, pusvalandį? Nu ką. Ir dar su pietukais? Jo. Ja, tai grinai, ir dar tokius posūkius. Ja, bet tas labai veikia. Iš tikrųjų, juokas ne jokais apie pasivaikščiojimą labai veikia ir tu net pajauti, kad po pasivaikščiojimo tu tarsi toks lengvesnis tampi ir aš kai turėjau tą matuoklį, aš realiai testavau viską. Viską testavau. Pavyzdžiui, sustoji degaliniai, degalų dabar jau nebelabai visi pila, ne, tik svarbu kažką nusipirkti. Tai tiesiog nusipirki arbatos, saldžios kažkokios. Ir va, tarkim, Vilnius Kaunas, tai jeigu rikšnoji nuolat. Ką tai reiškia? Tu sėdi visą laiką ir ten, kai pakyla gliukozė, jinai taip ir laikos debesį. Blogis. O gerai, kaip tas gliukozės pakilimas, ką jis įduoda organizmui? Nu, iš esmės, jisai, va, tas cukrų tavo sukelia, įsijungia tie mechanizmai, kurie nu, neturėtų įsijungti, nu, arba kaip tik neįsijungia mechanizmai, kurie metabolizmą skatintų, degintų riebalus. Tai reiškia, kad tas, žodžiu, metabolizmas ir tas riebalų degimas yra prisideda prie to ilgamžiškumo. Be abejo, ta prasme, kad be abejo. Tas va, šitas procesas jis yra labai svarbus, kad tas vyksta. Nu, bet man, pavyzdžiui, dabar, tik aš vasaros pabaigoje buvau pietų Italijoje ir man buvo labai įdomus toks reiškinys, nes aš visai galvoju, kad na, tradicijos gastronominės atsiranda nu, ne iš nieko. Kodėl, va, tarkim, kažkoks regionas, turi kažkokį labai specifinę, tarkim, mitybos įprotį. Nurat, aš vat, nuvažiavau į Puriją, aplinkui Liečias miestą, ir man sako, čia nu, maždaug ryte kavos einam, ir maždaug kokios kavos, gal kafe Salentino, ar ten kafe Liečiezė, sako, kas čia per kava, ir žodžiu, ir sako, nu tai maždaug padarysim, paragaukit. Nu gerai, ir kas tai yra? Tai yra, ta prasme, į stiklinę, prideda ledukų, užpila espreso na, kavant ant tų ledukų, ir žodžiu, ir ją pagardina, nu tai, kaip kas daro, kas nu, pražiai tą, nu, žodžiu, migdolų tyrę, kas ten pabaigo, nu, žodžiu, priklausomai nuo vietos. Bet esmė yra tame, kad yra trys ingredientai. Tai yra kava, migdolų koncentruota tyrė ir, žodžiu, ir ledukai. Ir man, ir tai yra, nu, tokio saldumo, ta prasme, tas gėrimas, nu, kažkas neįtikėtina, aš turbūt nieko saldesnio gyvenime nesuragausiu. Aš galvoju, nu, gerai, šitoje vietoje čia kažkokį tai koncentratą padarė, galvoju, nu, gerai, paragausiu kitur. Ne, visur, tai yra taip pat, nu, isteriškai saldu. Ir aš, man šiaip įdomu, aš noriu visur viską išragauti ir aš ten tą kavą geriu jau, aš jau išgersiu ir priprasiu. Ir, žodžiu, ir aš pastebiu, ką, nepaprasti karštą buvo, nežmoniškai. Ir aš šiaip esu tikrai, net aš žinau, kad aš karščio labai pernešu, man šiaip gyvenime visai ką karštą. Ir aš kažkaip taip
sklandžiai leidžia tas dienas tam lauke ir aš ta prasme, ir aš galvoju, kaip čia man taip išeina, 38 pavėsi, 42, ir aš taip sklandžiai kažkaip taip būna, ir aš galvoju, kaip čia šitą vasarą tokia kažkokia, ir aš pradėjau galvoti, ką aš darau kitaip, aš galvoju, aš kelias dienas gėriau tą maniekinio saldumo kavą ryte, ir tada aš pradėjau, gal čia kažkoks yra ryšys tame, tarsi, kodėl jie tokią saldžią jie geria apskritai, Ir pas juos yra visada labai karšta. Ir aš galvoju, gal tas kažkoks tai toksai, va, tas gliukozės bomba rytinė, tokia, nu, ta prasme, gal jis turi kažkokią tai prasme, nežinau, energijos organizme paskirstimo kažko, tai kodėl tu geri tokį saldumą? Nu, ir man mano pačios atvejus man buvo labai įdomus, aš galvoju, reikia kažkaip paskaityti apie tai. Pavyzdžiui, kodėl jie valgo tas bandelės su visokiais kremais viduje ir taip toliau ryte. Man tie saldumynai ryte yra kažkas neįtikėtino. Pavyzdžiui, po to mes pervažiam į Kalabriją. Kalabrijoje valgo ledus migdolinius, tos pačius trintų migdolų, ledus su milžiniška bandele pusryčiams. Aš žiūriu į tuos ledus ir jie kabina šaukštą ir užkandą. Jiems gal atsibodo ilgai gyventi, iš tikrųjų. Jie skaito literatūrai, kad kaimynai gyvena ten mėlynoji zona, davai pabandom kaip nors. Ne, bet čia tradicijos. Oranžinė. Oranžinė. Bet jie ir gyvena ilgai. Ir čia jų tradicinis pasirinkimas yra pusryčių. Keista, iš tikrųjų. Sunku net pakomentuoti būtų, nes nu, tikrai čia niekas veiko. Nu, man buvo šokas. Ir va, kalbant apie tą cukrus, tai aš pirmą kartą išgėriau tą kavą, man tam šiandien tų cukrus gal skalpuoti, širdis pradėjo po to. Aš einu tokia visa, tarpusiai jaučiu, kaip man tiesiog atrodo teka tas cukrus venom. Tarpusiai, kad tu gali net pajausti, jeigu tu nepratęs prie to. Nu, žodžiu, nieks neatsakė mano klausimą, kodėl jie taip daro. Bet čia mano dramatiškiausias yra eksperimentas su savimi šitas cukrus. O kas yra jūsų, nu, aš pažinė draugų, aš vidietų nesilaikau tenais. Labai stipriai savęs nealinu ir daugiau apdovanoju, ne tais kugeliais, negu eliminuoju. Aš irgi nieko ypatingai nėra jokių dietų, nieko, žinai, aš tik tai protarpinį maitinimąsi naudoju. Protarpinis... Tai nesimaitinimas. Aš tokia dieta, kai nesimaitinimas. Kartą dienoj. Tai gerai, tai va, kokie nu, dramatiškiausiai kažkokie tai eksperimentai su savim buvo vardant sveikatas? Šitą moterišką džiaugsmą, šitą moterišką prekinį ženklą Gentle Day jūs jau pažįstat, jau esat susipažinę, matė ir mūsų tinklalaidai, nes jie yra mūsų draugai, kurių dėka realiai mes ir išlendam į šitą ekraną. Ir dabar toks įdomus dalykas, kad aš traukiu. Tikrai įdomus dalykas. Tikrai tokia naujovė, kas moterim gali nudžiuginti. Ir dabar noriu pristatyti Gentle Day, Karibų jūros spalvų nuostabi palaidinė. Tau kaip reikia, kad tau ne. Tai čia yra blondinių spalva, bet žinok, jeigu tu norėtum, tai tau irgi išsitemptų. Pažiūrėkit, va. Nu, atrodo, įsitikino, gali dar įsitemti ir į apačią. Nu, žodžiu, bet klausykit, jūs įsitikinsit patys, nes mes turime mūsų rėmėjų nuolaidą, kurią matote čia. Pasinaudokit mūsų kodų ir įsigykite Gentle Day produkcijos, kurios yra įvairiausios ir mes ją visą laiką pristatome savo laidose. Tai yra viskas, moteriškai ir higienai ir malonumams dabar jau akivaizdu. Taip, turim pasirūpinti savim šitame gyvenime. Man gal įdomiausia buvo išbandyti Japonijai, ten buvo tokia terapija, intraveninė terapija, lašelinė ten tokia, NMN yra toks papildas, kuris skaitoma kaip vienas iš tokių dabar numeris vienas ilgamžiškumo, tai dažniausiai jį žmonės naudoja kaip papildą, kapsulėm, tabletėm, o Japonijai jisai aktyvuoja mūsų tą NAD molekulę, kuri yra atsakinga už ląstelių judrumą, atjaunėjimą tą visą, tai va, tai tas NMN papildas, jis dabar toks, kaip minėjau, trendinantis ir tik Japonijai galima turėti tą lašelinę, vadinamą. Ai, čia būtinai Japonijai. Nu, vat kažkaip taip gavosi, kad kiek domėjausi, tai Europai niekur tokio, kaip galimybės susilašinti, išbandyti. Bet taip pat lašinis jau. Jo, išbandžiau. Ir kas tada? Tai va, labai įdomu buvo tai, kad aš dariausi tyrimus prieš Japoniją ir paskui pasidariau ten grįžęs po kelių savaičių, nes iš pat pradžių tai kaip ir gliukozė šauna į viršų, tai nu, natūralu, bet ilgiausiai išlieka ir buvo labai didelis momentas, vat ką ir apyrankė, ir laikrodis parodo, labai pagilėja miegas. Labai pagilėjo miegas. Bet čia tas, kiek čia kartų reikia lašinti? Nu, pavyzdžiui, aš vieną kartą tą susilašinau. Bet jis yra tokį ilgą laikį efektą? Jo, jis ten aš keletą savaičių iš tikrųjų turėjau tokį labai itin gilų miegą. Ir, pavyzdžiui, yra kam grįžta sapnai
tarkim, 10 metų nesapnavo, neatsimena, kad sapnavo. Ir po va, tokių terapijų tiesiog grįžta sapnai. Ai, tas aš bijaučiau tada, nes aš visada sapnuoju, tai man jeigu per dvigubės tas sapnuos, bet čia labai įdomu, dėl to, kad techniniai pasiekimai yra neįtikėtini. Ir mes va, nu, čia kalbam labai daug apie tas tokius... Taip, nu, fundamentalius čia, tokius. Taip, va, bet aš tikrai va, pati skaičiau, irgi yra tas, dabar nepamenu pavardės, bet nu, žmogus, kuris į save investuoja ten kelis milijonus per metus, bandytamas atsukti laiką atgal ir jam ten sekasi tą laiką atsukti. Ta prasme, tai kad jisai nemiršta? Ne, tai jis yra pakankamai jaunas, kad mirtų Brian Johnson. Aš nežinau tiksliai, kiek jam yra metų, bet jisai, nu, jo tikslas yra ne tai, kad nesenti, o jaunėti. O kaip jisai supranta, kad jisai jaunėja? Nu, jis seka mokslininkų komandą. Jo, 30 žmonių komanda yra. Ne, pagal tyrimus, ne, žiūri, kaip jo. Viskas atsistatinėja. Ir vat, kaip minėjau apie tą tokį biologinį laikrodį, tai yra daromi tyrimai. 30 gydytojų komandas dirba kartu su juo, prižiūri. Ir yra daromi tos biopsijos, mėginėliai yra imami jau tiesiogiai iš paties organo. Ir jis yra nustatoma, kad kepenims ten tiek, žodžiu, visas kūnas yra, jisai siekia ir jau dabar yra kaip labiausiai pamatuotas žmogus pasaulyje. Aha, nu, tiesiog jis yra pats save pasivertęs mokslo tyrimo objektu. Bet aš mačiau jo nuotraukas, jisai buvo paviešinęs savo nuotrauką. Kaip atrodė prieš tai. Ir kaip dabar, visų pirma, tai yra du iš visų skirtingi visiškai skirtingi žmonės. Ja. Bet jisai ir plastinė kirurgija kažkokia tai darės, ar čia viskas yra... Nu ne, photoshopo gal ne. Ten visi bruožai tiesiog pasikeitė. Taip, stipriai. Ten telefono net pažintų. Jo, bet čia vat irgi daug dalykų yra ir miegas, pavyzdžiui, šiaip labai rekomenduoju, nes YouTube kanale yra, jisai atiduoda tas savo protokolas atiduoda ne žmonėms nemokamai. Tu iš esmės gali pasimti ir kažką išbandyti, visko gal neišbandysi. Pasakyti, nu, taip, jisai 4 milijonus per metus išleidžiant savęs. Jo, bet jisai pardavė savo kompaniją už 800 milijonų, tai jis turi tų pinigų. Ir šiaip manau, kad jisai nieko neišleidžia asmeniškai, jeigu taip nuoširdžiai, manau, kad ten yra tiek rėmėjų, kuriems yra egzempliorius įdomus. Ir, nu, taip. Bet pavyzdžiui, kas liečia miegą, bet irgi kaip ta mintis, jisai vienoj laidoj savo rodė savo miegamąjį. Nu, sako, mėgamasis miegu ir seksui, daugiau niekam. Tai va, nėra jokių televizorių, nieko nėra. O šiaip kam jis yra... Televizorius? Ne, mėgamasis, kad ten dar veikia žmogus. Jo, ir ten, pavyzdžiui, temperatūros sureguliavimas ir paties kambario, balto to white noise naudojamas, pavyzdžiui, taip. Kad miegoti. Ir o yra... kas yra baltas garsas, kas yra? Nežinai. Toks... Čia yra kaip vaikus, kai jau pasigimdai, tada tas terminas išlenda tavo pasaulyje. Nes aha. Vaikams yra bet tas, tai pasakai, tas garsas, garsas, kuris skleidžia tam tikrą vibraciją. Kaip dažnis toksai. Dažnis, grinai dažnis. Ir jis toks kaip blokuojantis. Toks, kaip jisai... Toks kažkoks liktai blokuojantis pašalinius kažkokius garsus. Vaikai, gyvūnai, vyrai nurimsta. Iš patirties. Nu, moteris savelę skaičiuoja. Bet... Yra įdomu tai, kad pavyzdžiui, jisai naudoja, aš esu domėjęsis, tik dar neišbandžiau, bet tikrai ketinu tą padaryti. Yra specialus čiužinys, pavyzdžiui. Teko girdėt gal? Ne. Yra, pavyzdžiui, čiužinys, kaip antklodė ant lovos. Ir kadangi, pavyzdžiui, vyro ir moters kūno temperatūra ir daug begalė dalykų yra skirtingų, tai tas čiužinys yra padalintas tarsi dvi dalis, uždedat ant lovos savo, bet kokios, ir jis reguliuoja temperatūrą. Ir temperatūros skirtumai ir įtakoja tą mūsų miegą, kaip mes giliai miegam, gerai. Čia labai gerai ir būtų. Kaip nerealiai faina, aš turiu žmonių, kurie realiai, nu ne Brian Johnson, jisai gal sakytum iš reklamos sumetimų tau pasakys veikia arba ne, bet tikrai labai daug tokių ky žmonių naudoja. Aš tai žinau, kad temperatūra, pavyzdžiui, man tai tikrai, aš turiu miegoti vėsioji patalpoje. Nu, tarkim, man ta vėsi temperatūra, aš visus metus laikau, tai langas žiemą, ten, žinai, minusas laukia. Tai ten įsivaizduok, kad, pavyzdžiui, kai tavo temperatūra kūno pakyla, tarkim, mane, vat, tau buvo blogiau, sekėsi užmigti, ne, vat, tarkim, ir įsivaizduok, būtum turėjus tokią galimybę, tai čiužinys jaučia, kad tavo temperatūra kūno yra aukštesnė, širdies pulsas yra aukštesnis, jisai žemina. Temperatūrą ir tada tu... Bet tai tau irgi gynės miegoja vakar. Nu, aš neturiu čiužinio šitą. Taip. Čia next thing, kaip sakant. Dabar dar, jo, tai tokie dalykai. Ir ten įdomu, iš tikrųjų, pavyzdžiui, kalbant ir apie tą patį Brian Johnson, labai nesiplečiant, bet yra ką galima pasimti. Ir, pavyzdžiui, dalykus, kuris, tarkim, treniruotės visai sportuoja, ir tu matai, kaip jis kiekvieną raumenų grupę įjungia ir kiekvieną dieną naudoja,
nieko sudėtingo, jokių ten super ten svorių ar dar kažko, bet tu gali pasimti tai. Bet iš principo, mokslas tiki amžinų gyvenimo dabar, nes dėl ilgamžiškumas, kas yra? Taip, tai yra taip. Gyvenimo trukmės ir kokybės gerinimas. Mm. Tai visuomenės yra dabar toks troškimas. Tai mokslas jau iš principo ką sako? Kas mokslas yra, yra labai toli nuėjęs ir kaip teko dalyvauti tose konferencijose, kur visiškai toks jau, kaip vadinu, hardkoras, visiškai jau mokslininkai kalba ir... Pirmoji konferencija, kai sėdėjau, aš ten nieko nesupratau, 4 dienas sėdėjau ir 10% geriausio atveju supratau, apie ką ten jie šneka, nes ten visiškai junginiais kažkokiam molekuliam, tada, kaip čia buvo mūsų pokalbis iki, iki filmavimo, sakot, tai kodėl tik dabar, manau, kad daugiau marketingistų nuėjo į šitą, į jų renginius tai ir pradėjo su, nu, kažkaip sakyti, tai davai, perduodam žmonėm kažkaip tą informaciją, nes jie susitinka. Nu, visi, taip, jie pasikalba per pusę ir eina toliau į laboratorijas. Tai mokslas yra labai toli nuėjęs ir ten 2006, man atrodo, metų yra toks Shinya Yamanaka, Japonas, kuris lastelių perprogramavimą yra kaip ir negaliu sakyti atradęs, bet jo, jisai Nobelio premiją už tai yra gavęs. Tai perprogramuoja ląsteles, tą apie genetinį perprogramimą padaro. Tai iš esmės tu gali bet kokią klaidą ištrinti ir tai reiškia, kad tai yra amžinybė. Tai mokslas tą yra padaręs, su pelėmis yra jau viskas patvirtinta keletą kartų. Dabar yra beždžionės, tokia seka yra moksle. Ir jeigu prieš 1,5 metų su vienu genetiku kalbėjau, sakau, kaip manai, kiek truks iki tol, kol ateisim iki žmonių? Kada jau bus galima, kad žmonės naudos tam tikrus dalykus? Nu, sako, aš manau, 7-8 metai ir bus ok. Man maloniausia dalis yra pristatyti kanumo funkcinius grybus. Jie ilgą laiką buvo naudojama tradiciniai medicinai, bet šiuo metu kanumo LT, kur galit juos įsigyti, šita kompanija sukūrė nuostabius mišinius, kurie yra apjungti, sujungti, aš nepasakysiu, kaip ten tiksliai viskas padaryta. Aš tik tai ką galiu pasakyti, kad aš jaučiu nuostabų poveikį, nes kiekvieną rytą aš juos vartoju ir jau ilgą laiką vartoju, kad pakeltų energiją, kad suteiktų žvalumo ir tas man labai jaučiasi. Tai... Žodžiu, kiekviena iš tikrųjų pakuotė yra skirtinga ir yra, na, veikiausios medžiagos skirtingos ir tikslas skirtingas. Aš žinau, kad jie gamina tuos ekstraktus, grybų, mišinių, tiek tam, kad raminti, tiek tam, kad tonizuoti. Tai kiekvienas turbūt pasirenka savo, kas yra aktualiausia. Aš žinau, kad tu jau naudoji seniai ir tu man vis, kaip sakant, reklamuoji mūsų draugystės rate. Tai aš manau, kad aš labai labai noriu pati išbandyti ir pagaliau paeiti, pajausti. Man būtų aktualiausias tas, kuris yra ramybės klausimas. Tai tau reikia nusiraminti truputį. Man reikia nusiraminti, nes aš daug dirbu ir man reikia mokėti ir pailsėti. O jūs pasinaudokite irgi šitą galimybę. Mes turime, kaip ir visada, mūsų geriausių artimiausių partnerių nuolaidos kodą nusirenk 15, tam, kad galėtumėte įsigyti šiuos ypatingus grybų mišinius, kurie iš principo yra papildai, o mes šiandien kalbam ne šiaip apie kažką, tai, o kalbam apie ilgamžiškumą ir papildai yra vienas iš tų, kas mums gali padėti. Šių metų konferencija sako metai du, prieš 1,5 buvo prognozė 7-8 metai. Taip. Tai... Sparčiai, žodžiu, vyksta šitie reikalai. Ir kas tada? Taip, bet, nu, mes jau sulauksime, akivaizdu. tai mes ir jokaujam tarpusavį va toj tokioj bendruomeniai, kur mes testuojamės, kas 3 mėnesius, kas 1,5 metų, patestuojam tam tikrus savo rodiklius ir žiūrim ten. Biologinį amžių aš testuoju kartą per metus. O tavo biologinės amžius sutampa su... Ne. O tu esi jaunesnis? Esu vyresnis biologiškai ir čia buvo didelis keliais šokas. Keliais metais vyresnis esi už save. Metais. Metais? O? Jo. O kiek tu metų? Vyrų galima. Biologiškai ar chronologiškai? Mes jau sugebėsim visą, nes pasakyčiau, kad pasakyti vieną, aš dadėsiu ir panuimsiu. 39. 39? Čia pasia... Čia pasi? Tai sakėt, susidėliosit. Nu tai, žodžiu... Tai arba kiam, arba... Nu, jau aš nebėlėjus, kitas... Bet čia įdomus juokas, ne juokas yra, kad tikrai pamatysit, kad taip atsitiks, kad pradėsim švęsti biologinį amžių. Tikrai, nes biologinį gali pristabdyti ir dar net atsisukti. Tai 2 gimtadieniai per metus, aš tai du švęsiu. Jo, nes pasas bus ir pasas ir mes jokaujam, kad per 10 metų... Bet kaip azartas. Jo, tu pradėsi matuoti skaičiais, tam tikrai sakysi, koks pas tave skaičius.
ten vienas bet, ar kitas. Bet jau mes, tai čia, nu, dabar kalbam jau apie vidinius tokius dalykus, ten, žinai, organų, amžių ir taip toliau, bet jeigu mes pasižiūrėtume, net, nu, nereikia aš taip toli kapsyti, nežinau, mūsų senelių, tarkim, nuotraukas, kaip jie atrodė, tarkim, 40 metų taip. Ir kaip mes atrodom 40 metų, mes atrodom ženkliai jaunesni ir ten, aišku, ten kalba, žinai, nu, čia injekcijos ir taip toliau, be injekcijų, ta prasme, mes jau visai kitaip atrodom. Nes didelė pažanga medicinos yra ir, vat, grįžtant prie tos temos, kad amžinybės to klausimo, tai tikrai net turbūt net nebe klausimas yra, kad reikia dabar pasistengti kaip nors 10 metų nenumirt, ateinančius ir galėsi spręsti, nori amžinai gyventi ar ne. Bet amžinysim su visais žmonėm planetoje. Jo, tai va čia yra toks juokas, ne juokas, bet ir dėl to ir yra, kad mokslas yra labai toli nuėjęs ir pristabdyti ir atsukti gyvenimo praktiškai iki embriono jau galima laboratorijai, bet etika to neleidžia. Taip, būtent. Tai dėl to taip ir yra, kad... Nu, bet amžinas gyvenimas, bet kokiu atveju bus prabangos prekė. Dėl to, kad, nu, ta prasme, šitus visus va, preparatus ir taip toliau, tai čia yra ne visiems prieinama šitas reikalas. Arba tai jūsų grupė, tai jūs esate tie išrinktieji, ar kaip ten yra? Pavyzdžiui, jeigu aš norėčiau įsijungti ir eksperimentuoti kartu su jumis, tai čia yra įmanoma? Be abejo. Tokia posibilitis yra? Yra. Kiek tas kainuoja šitoj grupėje, žinai, būti? Šitoj grupėje nekainuoja būti. Nekainuoja? Ne, tai grupėje būti testai kainuoja būti. Jo, jo, jo. Ne, tai grupėje aš tikiu, kad nekainuoja būti, bet... Taip, nes mes šitą mažą ką dabar gali viskas kainuoti, žinai. Mūsų priimti vien dėl to, kad mes linksmintume tą grupę. Bet tik tai reikės išsileisti, suprantu, kad patent ant grupės, nu, tos prasme, jeigu tu nori su jais kažkokį kontaktą turėti ir kažkaip tai dalyvauti tame, ką jie daro, tai reikia daryti tyrimus, reikia, tarkim, tada... Nes kitaip nėra prasmės tokios, nes tu vis tiek tokie kaip atskaitos taškai gaunasi, nes kaip gavosi man, aš pasidariau tą, aš labai susidomėjau, ne, aš būdamas Meksikoje vienam retrite sužinojau, kad yra galimybė va tokius va dalykus sužinoti. Tai tu Meksikoj pradėjai tą va ilgamžiškumo kelionę, ne? Pradėjai. O kas buvo? Susipažinėjai su kažkokia mergina, kuri jau buvo šitam visam... Su vyruku. Ai, gerai, su vyruku. Jo. Kodėl tu pribuotai iš karto mergina? Šiais laikais jau čia nereikia taip pasakyti. Ne, tai žinai, gal su šuniuku susipažinai, žinai. Nu, gal šuniukas irgi neblogas buvo. Čia iš kitos temos mūsų laidų. Okay. Bet aš sužinojau, kad yra tokia galimybė. Iš žmogaus kažkokio sužinojai. Jo, aš sužinojau, kad yra galimybė tokius dalykus sužinoti. Jo? Pavyzdžiui, savo biologinį amžių. Tai biologinis amžius yra vienas dalykas. Taip. Bet dar tu gali sužinoti savo mirties datą. Ai, tai nieko tokio, aš tau irgi galiu pasakyti. Pasakyk. Bet čia užsiemant kitais dalykais. Jo, bet iš esmės yra tas pas, tie patys apie genetiniai laikrodžiai, jie gali parodyti tavo biologinį amžių ir gali parodyti, kad kiek tavo ląstelė idealiomis sąlygomis. Ta prasme, kiek tu tepsi, jeigu nieko jo, nedarysi, kad... Jeigu vat, taip jau visiškai inkubatorija būtum su dabartinė savo sveikato, sveikatos... Tai tu šitą pasižiūrėjai ir tą rodiklį? Pasižiūrėjau. Ir kiek lika? Nesakė. Bet, nu, kiek lika? Apsidžiaugiai ar sliūdėjai? Ne, apsidžiaugiau. Bet kas buvo labai įdomu, kad aš kaip po metų laiko pakartojau, tai po visų papildų ten, po visko, ne, ten, vat, Japonija, visos kelionės, terapijos. Yra dėl paprasta. Žiūriu, šūdas, nu. Ką? Sutrumpėjo. Sutrumpėjo? O jas! Taip. Tai ką? Kodėl? Tada? Tai va, bet ten yra atsakymų. Tai kokie? Kurie... Tai kodėl? Tai viskas veltui. Atsakymas. Tai nereikėjo to daryti. Jūs daug pasidarėte tą tyrimą ir tą parašytę. Viskas veltui. Bet iš tikrųjų, o tai ką dabar tada tu darai? Tiesiog reikia nepriimti to biologinio amžiaus kaip konstantos, kad tu, pavyzdžiui, jį sužinoji, okei, prie dabartinių sąlygų, prie to, ką tu veiki, kaip tu fiziškai aktyvus esi. Labai įdomus dalykas. Mano atsakymas buvo, kad stresas suvalgė tą mano, sakykime, biologinį amžių, ne, suvalgė. O tu iš tikrųjų daugiau stresavai negu iki tol. O įdomu tai, kad atrodo, aš mažiausiai stresavau tais metais, bet sportas, pavyzdžiui, labai didelis fizinis aktyvumas mūsų kūnui yra didžiulis stresas. Nes judėjimas, pasivaikščiojimas po pavalgymo, tai yra lengvas stresas. Kitaip tariant, nesportuoti. Bet galbūt labiau įsiminėjęs. O aš buvau labai,
labai ten turėjau varžybą vienom rašiausi, tada Japonijai ten egzaminui tokiam karate rašiausi. Tai ir streso nėra egzaminas. Tai buvo daug streso. Bet stresas, tai čia iš tikrųjų, čia poštas, bet stresas yra žudikas iš principo. Taip. Ir apie tai yra daug kalbama. Ar ką Japonai daro, be to, kad jie jungiasi grupės, kaip jie mažina streso lygį? Ar yra kažkoks, tai apskritai yra ne Japonai. Nes stresas yra kaip tas ilgamžiškumo, tos jo, žirklės kažkokios. Į Japonai turbūt būtų, mano akimis žiūrint, ne pas geriausias pavyzdys, net nepaisant to, nes nu, teko turbūt gal ir būti, arba bent jau žiūrėti, skaityti kažką, kad ten jie dirba nesuskaičiuojamas valandas. Taip. Ir paskui, vieniši yra. Ir paskui geria tikrai ne po vieną bokalą vakare. Bet jie netoleruoja alkoholio. Aš ten irgi suskaičiusi kažkokią straipsnį apie tai, kad kiek yra nufotografuojama gatvėse žmonių, vyrų, ypatingai su kostiumais, nes jų kultūrai, kad yra, žodžiu, pagarbos ženklas išgerti su vadovu. Ir kad jie tiek prisigeria rodydami tą pagarbą, kad jie tiesiog nugriuvę gatvės. Nu, iš tikrųjų, aš prasme... Paskui ryte eina vėl darbą, taip. Nu, jis jau pasiruošęs praktiškai, žinai, jis nenusirengia dar nuo vakar. Bet turime nei, kad tai, kad nu, man tai netrodo kaip laiminga kultūra. Ne, mano suvokimu irgi lygiai taip pat. Ta prasme, tu įmi, nes Japonija yra Okinavos salos, tai reikia šiek tiek, Japonija pati yra sala, bet tos Okinavos salos ten yra ta koncentracija didžiausia šimtamečių žmonių, ne Tokijo. Tokija turbūt labai atsiliktų nuo to. Gerai, o pavyzdžiui, nagrinėjo tą dar vieną tokį kampą, kaip žmonės masto, kaip jie turi savo kažkokius kitus būdus, sakykim, save stiprinti. Ne vien tik tai, tarkim, kažkokiais preparatais, maistais, ten aktyvumų, miegojimų, o dar vienas yra tas, kaip turim šeštą jausmą, tai turim kažkokią tai dar vieną priedą, tokį, kur galbūt mokslas, jisai galbūt neliečia tos sferos. Bet aš įsivaizduoju, kad tas ir yra viską apimantis, ta prasme, kad tu sugebėtum įsikvėpti, norėti gyventi ir būti sveikas ir jau pradėti veiksmus daryti. Tu labai, čia emocinė sveika. Tada. Bet taip. Labai geras klausimas, labai geras klausimas. Ačiū tau. Tai dabar jau sabiausia atsakymo sulaukti. Pradėjau, nes aš visą laiką jo laukiau nuo pirmo sakinio, kai pradėjom kalbėti. Visa kita netenka prasmės. Išmušė tą valandą. Esmė. Labai per pavyzdį pasidalinsiu. Singapūre vienoje konferencijoje pakvietė, buvo diskusija, panelinė diskusija, pakvietė 5 jaunus vyrukus į sceną ir ten už jų nugarų rodo jų veidus, moksliniai laipsniai visi išvardinti. Kažkaip tiesiog žiūri, vat visi vieną amžiaus, plus minus ten, iki 30, tikrai labai jauni vyrukai. Ir pradėjo juos klausti, visa konferencija 4 dienų buvo apie papildus. Didžiausias dėmesys buvo apie tai, kokius papildus naudoja, kad vienuose ar kitose papilduose po tyrimų paaiškė, kad ten nėra veikliosios medžiagos ir panašiai. Tai tuos vyrukus kalbina, ir 4 jau jie pakalbėjo ir daina iki paskutinio ir sako, Kevinai, gal jūs iš savo pusės kažką sako, sveiki, aš Kevinas, man 50, biologinis 25. Salėje buvo kokia 500 gal žmonių, tai garsas būna toks, kai nuščiūva, bet taip nuščiūvimo garsas toks, kur tyla tokia, 25. Pem, žiūri žmogų. Nu tikrai, vat, jaunas kaip ir visi kiti. Aha. Googlint, aš iš karto ištraukiu. Jam iš tikrųjų, ta prasme, esi jam, iš tikrųjų, jaunas, 50. O 50 yra. O biologinė 25. Nu, ir vat, atsakant į tavo klausimą, vat, pavyzdžiui, ką ir tu pasakėjai, kad tai gerai, o kaip su papildais? Sako, aš nenaudoju kažko specifinio, kad jums įvardinti. Bet pirmiausia, tai yra tas mental, kaip sakant, psichinė sveikata. Tai ir tada paklausė jo ten šiek tiek ant senos, tada aš labai norėjau dar ir su juo susipažinti, prie jau sakau, gal galėtum pasidalinti, ką tu ryte darai. Taip pat prasideda nuo meditacijos, nuo tokio, ką ir irgi mėlynosiose zonose apie tai yra kalbama, apie to tokio rytinio dienos šviesos, dienos saulės pasitikimo, išėjimo tokio į lauką ir tokio kaip įsižeminimo. Tai jisai ėjo visiškai per tą tokį, nu, tokį zen
iš esmės tokį įsižeminimą. Esmė, ką reikia daryti. Tik tai tai gali mus išgelbėti. Ir toks netgi atrodo čia šokiruojantis dalykas, kur tu kalbi papildų kažkokiai konferencijai. Bet čia yra visi realybė. Ieško kapsulės. Ir paskutiniai va dabar, kur teko būti konferencijai, buvo kalbama apie tai, kad žmonija tarsi nori piliulės tos, kuri vis tai, išgelbės. Tai labai lengva. Bet sako, tai tikėtina didžiąją dalim, nu, tikėtina, kad tai bus algoritmas. Iš esmės, tai bus visuma, kaip ir dabar yra. Galbūt kažko nedaryti, o kažką daryti. Bet grįžtant prie to Kevino pavyzdžio, tai buvo kažkas įspūdingo. Labai, ir sakytum, žmogus nestresuoja, jisai didžiulis investuotojas, ten 2016 metais jau ten multimilijardinė kompanija turėjo, atrodo, tai wow. Tai faktai kalba, kad jam ir šiaip materialiam pasaulyje, ta prasme, sekasi, nes šita materinė gausa neteina šiaip, turi žmogus pritraukti tai ir kažkaip tai tą daryti, kad tai būtų. Bet aš jūsų apie šitą dvasinį sveikatą, apie filosofinius dalykus ir taip toliau, kuo toliau, tuo daugiau kalba labai turtingų žmonių. Ir tai nėra taip. Nes kiekvienas šalia savęs, va tokie, va, nu, gigantai, kuriuos mes vadinam tie, jie šalia savęs turi apsistatę įvairiausiai žmonėm, įvairiausiais mokytojais, vedliais, kurie realiai rūpinasi ne tik tai kūnu, bet ir subtiliuoju kūnu ir visais kitais sluoksniais, ką žmogus turi ir kurie egzistuoja, bet nėra pagrįsti, įrodyti moksliniais tyrimais ar ten dar tokiais, kur, žinai, nu, toksai primityvusis protas. Ir vis daugiau žmonių tokių sutinku. Taip. Pavyzdžiui, Prancūzijai teko būti vienam retrite, susipažinti su žmogum iš Emiratų. Aš nežinau, ką jisai veikia. Tiesiog mes kažkaip išsikalbėjom. Sako, aš 1,5 metų jau nedirbu. Galvoju, Emiratuose gyventi 1,5 metų, leist savo nedirbti. Paskui, kai sužinau, ką jisai iki to laiko veikia, klausimų nebekyla. Bet ten multimilijardinės visos mados industrijos didėjai prekiniai ženklai, jis ten juos nuo ten 20 milijonų iki 200 ar 800 milijonų padėjo užaugti tiem ženklam. Tai atrodo toks nuostabus žmogus, bet pusantrų metų jau nieko nedaro, eina į save, keliauja į save. Čia yra tas pats, kas mes sakytumėm, žinai, šitą savaitę leisiu savo patostogau. Tai jam yra gerai. Porą metukų, žinai, likusi gyvenimą. Taip, bet dabar jau Lietuvoje skamba vis dažniau tas frazės, kad maždaug aš dirbsiu iki 35, aš jau girdėjau ne kartą, kad, visna, kad žmonės pradeda galvoti apie tai. Ir aš pati, nu, man pasisekė tikrai užaugti tokiai terpiai, mano mama rytų filosofijom, būdama daktarė, tradicinės medicinos atstovė, bet daugybę metų domisi. Ir būtent, na, kad net ir lygų gydymas gali būti dvasiniam lygmenį, emociniam lygmenį, kaip ir jūsų sukėlimo priežastis irgi gali būti susijusios su tuo. Ir aš visą laiką nestebėdau ją nekvėpavimo, žodžiu, įvairias praktikas taiko savo gyvenime. Ir taip sako, žinai, sako, va, prieš kokius, nu, ten 15 metų ar 20 metų, jeigu tu pasakydavai, kad tu užsiemi kažkokiam tai kvėpavimo praktikum, tai tu būdavai, nu, žinai, toksai, tipo, to labiau medicinos pasaulyje, tai tu maždaug, žinai, jau čia kažkas, o sako, praėjo, va, sako, tas laikas X, ir dabar tai tapo jau net prestižinio dalyku, maždaug, nu, jie, kokia tu, žinai, kokia tu filosofiniai sistemai save priskiri, kokia tu praktika taiga, ar tu, žinai, jogos esi atstovas, ar tu ten esi kokio žodžiu, XX opcijų ir kad kaip pasikeitė visuomenės požiūrės į tos pačius dalykus ir kiek mes daromės vis, na, sąmoningesni ir vis daugiau įsitraukim būtent galvoti apie tai, ne tai, kad ten, žinai, raumenį užauginti ar vat būtent nuryti kažkokią tai farmacijos sukurtą piliulę, o apie tai, kad tu galvotum iš jūsų apie savo tą fizinio kūno ir dvasinio kūno santykį tarpusavį ir harmoniją. Ir tada tos papildus galėjau naudoti papildomai, nes, nu, žinai, jeigu ten norisi ragam nagam odai arba dar kam nors, bet iš principo, kad tu turi pradėti nuo tos harmonijos plačiaja prasme organizmo. Ir tas yra labai labai įdomu, ir kad jinai pati iš tos medicinės pusės visą laiką kalbėdo apie tai, kad medicina gydo sergantį organą, o kad tu turi galvoti apie visą organizmo sistemą ir kad tas organas vienas pats neegzistuoja kažkur tai ištrauktas. Iš tos pačios serijos, tai kai sako, nėra neišgydomų lygų, yra neišgydomi žmonės. Nu, čia tai tikrai yra faktas. Tiesiog, nu, tai labai, labai faina, kad... Bet čia yra... Jo, bet čia tas ir yra tas longevity, tas kaip toks kaip darinys, kaip žodis sukurtas, apibūdinantis tą tokį sveiką ilgamžiškumą. Vat labai gerai pasakėjai, kad gydo jau esamą ligą, o šitas sveikas ilgamžiškumas ir yra apie tai, kad tai yra prevencinė medicina. Ir vat kalbant apie tuos ten 10 ar ten gal 100 net tūkstančių, kur kainuoja ten kažkokias
priklausyti klubams, klinikoms ar panašiai kažkur, ne? Taip. Tai čia tik tai toks, nu, kaip sakant, piece of cake yra iš esmės. Čia yra iš tikrųjų, jeigu... Čia yra prevencinė tokia. Bet tą reikia suvokti, būti labai sąmoningu, kad tą suvoktum, kad tu sakytum, aš imu šituos papildus ir juos naudoju, tam, kad ateityje išvengčiau kažkokių lėtinių ligų, kurios mane nužudys. Ir kol dar esu trupučiu, kad durniukas ir nelabai suprantu, ką reikia iš tikrųjų daryti vartojant tos papildus. Tai bėgi ten. Žinai, bėgi nes ten. Tu vartoji tabletę, bet ir tu tikiesi, tave pritraukia, tai yra fainas dalykas, kad tave pritraukia būtent per materialų dalyką, per mokslinius tyrimus, per tokį labai rimtą visą reikalą. Bet aš labai tikiuosi, kad visas šitas judėjimas pasaulį visą tai sukūrė žmogus, bet yra tam, kad žmogus bustų, suprastų, save dar giliau pažintų ir suprastų, kad vien su tabletė mes nekeliaujam. Ir kad visa tai vestų būtent į tą sąmoningumo kelią ir atradimą savo tikrosios galios. Man nieko nėra baisiau, kaip ta dėžutė, žinai, kur yra tokia stačiakampė dėžutė, kur yra daugybė narelių. Aš tokia turiu. Ir ten visos vaivorykštės spalvos. Ten yra Monday, Tuesday. Bet vis tiek darai kažką, medituoji, kažkaip kitaip prisidedi, ne, prie to viso. Čia labai, labai tokia tema turbūt, kur reiktų eiti į antrą laidą. Taip. Mes norėtume eiti į antrą laidą. Jo, nes iš esmės, va čia yra ta mentali sveikata, kai aš pradėjau medituoti, kai tikrai turėjau sunkių etapų ir apie meditavimą aš negalėdau 5 minučių nusėdėti. Taip. Aš dabar galiu 3 valandas medituoti ir tiesiog, jo. Ką veikia žmona tuo metu? Dirba? Darbas? Kažką daro? Medituoja. Tai tam, kad žmonai gerai sektųsi dirbti, vyras turi gerai pamedituoti. Arba atvirkščiai. Taip. O abu negali? Gali, bet tada kas dirbs? Na, gerai. Čia uždavėm klausimą sekančiam susitikimu. Tai šita liksmo gaida ir nerimo gaida man jie už dabar pasieta. Gerai. Kaip sakai, mes esam labai labai dėkingos, kad buvai kartu su mumis. Labai labai įdomi tema. Ir... Tikrai, nuo dabar galėčiau pradėti pokalbį. Nuo dabar pradėti. Nuo dabar, žinai, prasideda. Bus pena susitikti dar kartą. Gerai.